Noriu pasakyti, kad iš tikrųjų mano paskaita pavadinta mokslininkas profesija ar pašaukimas. Na, aš truputėlį grįšiu prie to pavadinimo, jį yra be abejo priminimas arba aliuzija tiesiog į labai garsų pavadinimą. Tai Makso Weberio paskaita, kuri buvo perskaityta 1917 metais Müncheno universitete ir ji vadinosi Mokslas kaip pašaukimas, Wissenschafts als Beruf. O po 2 metų jis pratęsė tą ir Maksas Weberis perskaitė Müncheno universitete studentams paskaitą Politik als Beruf, politika kaip pašaukimas. Bet prie to aš grįšiu ir aš sąmoningai tiesiog susieju pavadinimą su Weberiu. Bet aš pradėsiu nuo to, kad iš tikrųjų tas klausimas, kas yra mokslas ir kas yra mokslininkas, anaiptol nėra lengvas ir nėra trivialus. Mes puikiai žinom, kad tą terminą savintis netaip ir paprasta yra. Anglų kalboje science yra paprastai suvokiamas kaip nuoroda į griežtuosius mokslus, į fundamentinius mokslus, į matematiką, fiziką arba į gamtos mokslus. Tuo tarpu tam, ką mes vadiname humanitariniais mokslais arba humanistika, yra taikomas terminas humanities. Tai yra būtent humanitariniai mokslai, kurie daugeliu atveju yra suvokiami kaip balansuojantis tarp menų ir mokslų. Ir istoriškai iš tikrųjų jie yra susiję su vadinamaisiais artes liberales, su laisvaisiais menais. Tokia yra humanitarinių mokslų prigimtis. Bet ar iš to seka, kad humanistika arba socialiniai mokslai yra mažiau mokslai arba nėra mokslai? Manau, kad tikrai ne. Mokslas yra veikla, yra tam tikra organizuota veikla, jeigu norite organizuota patirtis, kuri yra vykdoma skirtingais būdais, skirtingais metodais ir be abejo, galbūt skiriasi griežtumo laipsnis arba skiriasi tam tikros aplinkos, kurias sukuria universitetai. Tai gali būti laboratorijos, tai gali būti truputėlį mažiau dirbtinės aplinkos, bet aišku yra viena, kad mokslas yra tam tikra ypatinga veikla. Ir mokslininkas yra žmogus, kuris pasišvenčia tam tikrai veiklai, ypatingai veiklai. Na, noriu priminti, kad ne visada tie terminai buvo taip aiškiai vartojami, kai manoma, kad mokslas yra visų pirma griežtieji mokslai, o visi kiti ten humanitarai neturi teisės taip vadintis. Tai noriu priminti, kad iš tikro istoriškai reikalai buvo labiau sudėtingi ir komplikuoti. Pavyzdžiui, renesansiniai Italijoje buvo tokia ambicija humanistų tarpe vadinti net menus mokslais. Pavyzdžiui, Leonardo da Vinci yra parašęs savo traktatą, kuris vadinasi Apie dailės mokslą. Apie dailės mokslą, apie jokį meną jis nekalba, jis suvokia tam tikrą įvadą į dailę, į šviesokaitos teoriją, į chiaroscuro vadinamąjį, į optikos savo teoriją, kaip labai rimtą mokslą griežtą ir vartoja terminą scienza, tai būtent mokslas. Ir apskritai Leonardo, kuris buvo nebaigęs universiteto, bet buvo didžiulio talento žmogus ir, kaip žinote, buvo toks genialus savamokslis. Jo būta ir matematiko, ir fiziko, ir chemiko, ir navigatoriaus, jisgi sukūrė pirmąjį skraidymo aparatą. Ir tarp kitko, iš ko jisai pelnėsi duoną, tai negalvokime, kad tai buvo tapyba. Tapyba tai buvo daugiau, pavadinkime, tai, ką rusai vadina sielai. O iš tikrųjų jis buvo karo inžinierius. Jis samdė Sforcos Milane, pavyzdžiui, arba kitos dinastijos, arba tas pats Pranciškus I Prancūzijoje karalius. Jis samdė kaip karo inžinierių genialų. Jis buvo fortifikacijos specialistas, puikiai išmanė karo inžineriją, bet kai kurie labiau rafinuoti žmonės, kaip tas pats Pranciškus, žinojo, kad jis nuostabiai tapo. Ir jau įvertino ir jo nuostabius genialius portretus. Tad iš tikro jis buvo homo faber, jis buvo technologas, ir jis buvo mokslininkas, bet savamokslis. Tai vėl įdomus dalykas. Ateina laikas, kada mokslininku galima tapti tik baigus universitetą. Tarp kitko, tai toks viduramžių modelis. Viduramžiais kyla ta specializuota veikla, kada teisė tai yra teisė, toks klasikinis dalykas, medicina irgi klasikinis universitetinis dalykas, teologija taip pat. Ir nelabai tu čia gali ką nors pakeisti. Viduramžių universitetai specializuoja gana griežtai ir nelabai variacijoms lieka vietos. O va renesansinėje Italijoje atsirado naujas fenomenas – neuniversitetinis skoleras. Kitaip tariant, tyrinėtojas, kuris turi kvalifikacijas, pavyzdžiui, moka daug kalbų, yra labai išsilavinęs,
moka puikiai sėdėti prie tekstų, juos interpretuoti, moka daug kalbų, bet neturi universiteto diplomo arba sertifikato. Tai Florencijos humanistai 15 amžiuje buvo tokie, pavadinkime, universitetinio išsilavinimo neturintys skolerai. Jie buvo tyrinėtojai, jie vertė iš kitų kalbų fantastiškus dalykus, tas pats Giovanni Pico della Mirandola, Florencijos humanistas, išvertė Zoharą, kabalistikos veikalą, iš aramėjų kalbos į lotynų kalbą ir tuo vertimu Mirandolos naudojosi netgi popiežius Leonas X, kuris domėjosi kabalistika, žydų mistinė doktrina. Jie mokėjo daug kalbų, jie puikiai išmanė antikos graikų ir romėnų raštyje, jie domėjosi netgi ir senovės žydų pasauliu, mokėjo hebrajų, aramėjų kalbas, bet jie nebuvo baigę universiteto. Ir klausimas, iš kur atsirado tas terminas, šiandien mes lietuviškai vadiname humanitaru, tą žmogų, humanitaras. O iš tikro tai buvo itališkai humanista. Humanista tai buvo žmogus, kuris išmanė retoriką, kalbą ir literatūrą. Universitetuose buvo tam tikri nurodantis terminai. Pavyzdžiui, kanonista, tai buvo kanoninės teisės žinovas, profesorius, arba, tarkime, jurista, tai buvo tiesiog teisės profesorius, o humanista buvo žmogus, kuris dėstė retoriką, kalbas ir literatūros arba Biblijos interpretacijas. Kitaip tariant, humanistas buvo tiesiog humanitaras. Vėliau, kaip matote, kalbose įvyko tam tikri atsiskyrimai, lietuvių kalboje humanitaras labai tvirtai užėmė savo tą garbingą vietą ir jeigu mes pavadintume šiandien istoriką arba filosofą humanistu, tai turbūt nustebtų auditorija, galvotų, tai ar mes čia turim omeny sielos savybės, ar žmogaus orientacija kažkokia humaniška labai, apie ką eitų kalba. Tuo tarpu, jeigu, aš įsivaizduoju, auditorijoje būtų italas, išmokęs lietuvių kalbą, tai jis visai nenustebtų, nes humanistas ir yra humanitaras. Taigi noriu pasakyti, kad mokslo ir laisvųjų menų santykiai nebuvo tokie paprasti, jie kito istoriškai. Ir turiu pasakyti, kad mokslininkas tą griežtąją prasme ir tyrinėtojas humanitariniuose moksluose, jie buvo gana griežtai atskirti viduramžiais, bet renesansiniai epochoj ir ankstyvojoj modernybei jie pradėjo truputėlį jau artėti. Buvo suprasta, kad ir humanitariniuose moksluose gali būti mokslo elementų, be jokios abejonės tai yra. Ta pati filosofija buvo kaip ir atsakinga už logiką, ji buvo atsakinga už teiginių teoriją, už įrodinėjimo būdus ir taip toliau ir panašiai. Tad noriu pasakyti, kad iš tikrųjų mokslo tas terminas, jisai, kad ir kito savo reikšmių laukų, bet jis pasidarė be galo populiarus. Ir apie Leonardo prabilęs, dar pasakysiu, kad jo mėgstamas posakis būdavo, kad dovesi gryda no evera scienza. Ten, kur šaukiama, nėra tikro mokslo. Tai va, prašau, tarsi bemokslis, be universitetis žmogus, o su tokia pagarba kalbėjo apie mokslą, apie diskusiją ir apie gilinimąsi į mokslą. Dabar aš norėčiau grįžti truputėlį prie pavadinimo savo kalbėjimo ir pasakyti jums, kad iš tikrųjų ta mano užuomina į Maxą Weberį, į genialų vokiečių sociologą ir ekonomistą, gimusi 1864 metais ir mirusi 1920-aisiais, ji nurodo į jo dvi labai garsias paskaitas, skaitytas, panašiai kaip mes šiandien bendraujam. Tai buvo tiesiog Miuncheno universiteto studentų užsakymas. Jie paprašė, kad Weberis paskaitytų paskaitą 17 metais Wissenschaft als Beruf, mokslas kaip pašaukimas, o po 2 metų Politik als Beruf, politika kaip pašaukimas. Na, turiu pasakyti, kad tas Beruf vokiškai reiškia ir profesiją, ir pašaukimą. Dėl to čia aš ir sužaidžiau pavadinimu. Anglų kalba yra paprasčiau, todėl kad pirmoji paskaita buvo išversta kaip Science as a Vocation, o antroji Politics as a Vocation. O va lietuviškai, kai vertė Weberį, padarė tokį dvigubą variantą. Mokslas kaip profesija ir pašaukimas. Ir politika kaip profesija ir pašaukimas. Nes tu neišversi, reiškia ir vieną, ir kitą. O vocation anglų aiškiai byloja apie pašaukimą šitoje vietoje. Tai aš noriu pasakyti, kad mano manimu mokslininkas yra ir viena, ir kita. Tai yra ir profesija, ir pašaukimas, bet ko gero labiau tai yra pašaukimas.
Nes taip jau nutiko moderniajam gyvenime, kad profesijomis tapo netgi tokie užsiėmimai žmonių, kurie kažkada apskritai buvo nelabai rutinizuoti. Atrodė, kad daugiau tai yra karitatyvinė kokia nors veikla, slaugimas ligonių pavyzdžiui, arba knygų rašymas. Jūs žinote, rašytojas nebuvo jokia profesija daug šimtmečių. Žmonės galėjo būti arba pedagogai, arba dar kas nors, arba dvariškiai, bet tai nebuvo jokia profesija. Menininkas nebuvo profesija. Šiandien tai yra profesija daugelį visuomenių. Bet buvo amžiai, kada tai absoliučiai nebuvo jokia profesija. Aš jau minėjau, kad Leonardo turėjo duonai užsidirbti, būdamas karo inžinierius ir navigatorius. O tarkime, kai kurie didieji tapytojai savo laimiai gavo karaliaus favorą ir atliko dvariškio funkcijas, kas ištiko pavyzdžiui Velaskesą, Diego Velaskesą, kuris Pilypo IV laikais Ispanijoje tiesiog tapo rūmų kamerdineriu ir pabėgo nuo to tapytojo skurdo. Gavo patikimą tarnybą ir taip toliau ir panašiai. Taigi, jeigu reikėtų prabilti apie profesijas, tokias kaip literato, dailininko, slaugės arba slaugo, tai buvo amžių, kada tai nebuvo jokia profesija. Anaiptol, tai buvo veiklos iš pašaukimo. Profesija turėjo būti patikimesnė, kita. Tokia, kuria tikrai žmogui padėtų užsidirbti duonos kąsniui. Ir su mokslininkais atsitiko taip, kad žinoma atsirado tam tikra institucija, kuri padėjo skoliarams tapti profesiją, tai universitetai. Bet kita vertus, turiu pasakyti, kad daug šimtmečių mokslas ir mokslininkai vis dėlto buvo daugiau pašaukimo zona. Jie galėjo būti labai daug kas. Jeigu mes pasižiūrėsime į didžiųjų mokslininkų biografijas, jūs retai kada pamatysite tuos atvejus, kai žmogus nieko daugiau nedarytų, tik rašytų traktatus arba laboratorijoje sėdėtų. Taip nebuvo. Tie patys didieji mokslininkai buvo arba profesionalai, kurie parduodavo savo paslaugas aristokratams ir karaliams. Taip buvo daugeliu atveju su garsiais matematikais ir filosofais, kurie buvo tiesiog tutoriai, klajojantis mokytojai, jeigu norite. Dekartas, kuris buvo ne tik filosofas, bet ir matematikas puikus, Dekartas mokė privačiai ir matematikos, ir filosofijos. Prancūzijoje, vėliau Nyderlanduose, kuris gyveno, galiausiai Švedijoje, kuris mirė, kuris mokė karalienę Kristiną filosofijos. Bet vargšelis Švedijoje labai anksti turėdavo keltis, buvo įpratęs miegoti iki 12 valandos, o Kristina pradėdavo filosofijos pamokas 5 ryto. Ir vargšas Dekartas susirgo pneumonija, plaučių uždegimu ir mirė. Bet jisai pardavinėjo paslaugas. Jis nebuvo joks profesionalas, ta prasme, kad turėtų saugią profesiją sėdėti kabinete, rašyti ir kurti. Jis turėjo būti mokytoju. Tiesiog jis samdė. Lygiai taip pat buvo su Leibnicu, kuris neturėjo katedros, buvo genialus matematikas ir filosofas, bet važinėjo ir pardavinėjo savo paslaugas. O ką jau kalbėti apie aristokratus, kurie turėjo labai vykusias tarnybas. Genialus žmogus Anglijoje, seras Francis Baconas, kuris buvo ir fizikas, ir matematikas, ir chemikas, ir literatas. Jis buvo lordas kancleris, jis tiesiog tarnavo. Jis tarnavo karaliui ir atliko labai svarbią tiesiog savo funkciją karaliaus rūmose. Tad noriu pasakyti, kad su ta mokslininko profesija yra tam tikrų problemų. Ji gan vėlai rutinizuojama kaip profesija. Ilgą laiką ji buvo tiesiog pašaukimas. Kągi pasakė Weberis Münchene studentams? Kaip jis pamėgino apibūdinti mokslą ir mokslininką? Pirmiausia, Weberis pasakė tokį svarbų dalyką, kad, mielieji, mes turime atskirti protą ir tikėjimą. Mokslas yra susijęs su protu. Vienas dalykas nekelia abejonių, kad mokslui yra reikalinga proto veikla, protas yra susijęs su žiniomis, protas yra susijęs su taisyklėmis, su logika, su metodais. Mokslas padeda paaiškinti pasaulį, mokslas padeda sukurti ir išplėtoti metodus ir mokslas netgi padeda pagrįsti tam tikrą poziciją, kurio žmogus laikosi intelektualiniam gyvenime. Bet mokslas neatsako į klausimą, kodėl tau reikia laikytis tokios pozicijos. Kitaip tariant, klausimas, kodėl, jeigu mes jau keliame klausimą apie poziciją, apie laikyseną, jis mus nuveda į vertybę, sako Weberis, o vertybė nėra mokslo reikalas. Mokslas dirba su faktais.
Faktas yra mokslo laukas, vertybė yra filosofijos laukas arba religijos. Bet kita vertus, sako Weberis, nebūkite naivus ir negalvokite, kad mokslas gali apsieiti be vertybių, jis negali apsieiti. Todėl, kad tam, kad jūs pasirinktumėte netgi temą arba problemą, kuri jūs domina, jūs turite patekti į vertybės lauką. Būtent vertybės dėka jūs užsidegate, jūs nesate abejingas, jūs domina vertybė arba kaip pažinimo tam tikras motoras, arba jeigu jūs tyrite visuomenę arba žmogų, neišvengiamai tam tikras vertybinis pasirinkimas nulems epochos pasirinkimą, konflikto, situacijos, problemos. Bet pasirinkęs temą ir problemą, jūs iš vertybės lauko turite išeiti. Jums reikia metodo, jums reikia fakto kalbos, jums reikia medžiagos ir taip toliau ir panašiai. Todėl Weberis sakė, kad mokslas ir mokslininko gyvenimas yra gan sudėtingas balansavimas. Toks ant ribos. Vertybės ir fakto. Reikia nuolat kaitalioti savo kailį ir būti tai tiesos lauke arba fakto lauke, tai vertybės lauke. Ir kita vertus yra tikėjimo klausimas. Šiaip mokslininkai neatsako už tikėjimą. Kaip žinome, tikėjimų užsiminėjo daug šimtmečių bažnyčia. Na, turbūt dar mūsų laikais atsiranda tokie sekuliarūs, iš principo vienuoliai, tokie kaip filosofai arba pastoraciniai psichologai, kurie užsiima irgi sielos dalykais arba vertybių reikalais. Bet ir jie, jeigu nori būti pripažinti akademiniai bendruomenė ir būti gerbiami, jie turi būti procedūros lauke. Tam tikros intelektualinės, analitinės, mokslinės procedūros lauke. Jeigu ateisi pas tikrus mokslininkus vien tik tai moralizuodamas, tai ilgai su jais nevažiuosi kartu. Tad mokslininko gyvenimas, sako Weberis, yra proto ir tikėjimo įtampa, fakto ir vertybės įtampa. Ir su tuo reikia mokėti gyventi. Na, aš turiu pasakyti, kad šitą dalyką yra labai įdomiai nusakęs genialus lietuvių sociologas, išeivijos sociologas ir mano mokytojas Vytautas Kavolis, kuris kartodavo labai dažnai, kad be abejo sociologija yra nemelodinga tokia disciplina, jinai yra susijusi nebejotinai su neretai neįdomiais dalykais. Kavolis juokaudavo, kad jūs humanitarai, čia jis man sakė, jūs humanitarai, filosofai, jūs galite visą gyvenimą nugyventi su 50 labai gerų knygų. Ir nuolat jas skaityti. Pasiimat savo klasiką arba modernius autorius, ar tai būtų filosofai, ar rašytojai, ar istorikai. Ir sėdit ant jų. Gali būti genialūs istorikai kaip Mommsenas, arba Droizenas, arba Gibbonsas, o gali būti ir kokie nors genialūs filosofai, o Kavolis sako, sociologai turi kartais skaityti šlamštą visokį, laikraščius, statistikos duomenys studijuoti. Tai yra klaikiai neįdomu. Bet paradoksas yra tas, jis sakė, kad tu prie tų faktų ir prie tos medžiagos niekad neprieisi, jeigu tu nebūsi pabuvęs vertybės lauke. Būtent vertybė tave bloškia. Jeigu tu vartoji daug statistikos, turi būti vertybinis pasirinkimas, kodėl tau ta statistika svarbi, arba kodėl tu sukyli prie statistiką ir nori diskredituoti ją ir dėl to studijuoji ją. Bet pasirinkimas vis tiek bus tam tikra prasme vertybinis. Bet po to procedūra jau bus būtent faktografinė, faktologinė ir labai racionali. Tad gal pradėkim nuo to, kad mokslininko įtampa vidinė yra visą laiką apsispręsti, kiek tavyje yra veiklos orientuotos į fakto, tiesos, racionalumo paieškas ir kiek tavyje yra veiklos orientuotos į vertybės. Viena vertus, mokslininkas paprastai užsiima pedagoginę veiklą, tu labai retai kada išvengsi pedagoginės situacijos. Net jeigu tu nedėstai universitete ir sėdi kur nors mokslo akademijoje, tyrimų institutuose, vis tiek tu turi mokinius, tu turi doktorantus. Va šiandien mes esam doktorantų fiestoje ir jūs suprantate, kad doktorantas yra tokia, kintanti situacija. Šiandien doktorantai jūs, rytoj jūsų mokiniai bus doktorantai. Ir doktorantas yra iš principo žmogus, kuris siekia aukščiausio titulo moksle, daktaro, ir tai yra žmogus, kuris jau nebėra mokinys. Mokiniui galima vadinti metaforiškai. Tai yra iš esmės kolega, tai yra tavo, kaip sako anglai, peer, tai tau yra tau prilygstantis žmogus, kuris tiesiog nori atlikti tam tikrą darbą kvalifikacinį, su kuriuo jis patenka į tą klubą daktarų. Bet juk esmė yra ta, kad su juo tenka dalintis ne tik žinias, bet ir patirtį. Jūs niekad mokslininko neišugdysite, vien perdavę žinias. Tai yra didelė iliuzija. Manyti, kad jūs
paskaitysite gerą paskaitą arba tiesiog papasakosite, ką ten daryti, ką ten skaityti ir ne, jūs turite to žmogaus darbą skaityti. O jeigu skaitote darbą to žmogaus, susidurėte su stiliumi, susidurėte su maniera, su kalba, jos arba jo, vadinasi, susidurėte su asmenybė, neišvengiamai. Toliau, jeigu jau patenkate pedagoginę situaciją, tai neišvengsite tokio delikataus pasirinkimo, kaip bendrauti. Yra žmonių, kurie yra pakankamai šalti, racionalūs, nelabai gilinasi į niuansus ir važiuoja kaip ir sviesta. Tiesiog pasakyk, ką daryti. O yra žmonių, kurie labai jautrus tam klaidos ir jos taisymo metodui. Jam reikia suvokti, kur jis suklydo, kodėl jis suklydo. Kitaip tariant, atsiranda tam tikras gilinimasis į asmenybę. Tu neparengsi kito mokslininko, nesigilindamas į to žmogaus asmenybę. Vadinasi, šitoj vietoj manyti, kad tai yra technologinė paslaptis, kurią perduoda daktaras doktorantui, taip pat kaip viduramžiais amatininkai gildijose paslaptis perduodavo tėvai vaikams. Visiškai netaip yra iš tikrųjų. Tu neišvengiamai patenki į tam tikrą vertybinį santykį su kitu žmogumi. Todėl, kad parengti mokslininką reikalauja ir empatijos, ir jautrumo, ir pedagoginio santykio. Tad mokslininkai tarpusavyje, kai jie kūrė tam tikras bendrijas, aš turiu pasakyti, kad jie gerokai panašesni yra į kokias menininkų bendruomenės, negu kartais jiems patiems atrodo. Iš principo, pripažinkim vieną faktą, kad moksle neįmanoma išsiversti be mokytojo-mokinio santykio. Visada egzistuoja dviejų žmonių dialogas, o iš to atsiranda ir minties mokyklos. Taigi yra mokytojai ir mokiniai. Mūsų šiuolaikiniam pasaulyje, kaip mes žinom, atsiranda organizuotos grupės įvairios. Projektai, projektų atlikėjai, projektų grupės. Taip pat yra dalykai, kuriuos aš pavadinčiau metodo arba interpretacijos bendruomenėmis. Ypatingai Amerikos universitetuose, jūs žinot, kas susidūrėte su filosofijos katedromis vakaruose, turbūt žinote, kad jos yra labai įvairios. Pas mus Lietuvoje dažniausiai, kadangi šalis mūsų nėra didelė, taip jau yra, kad kiekvienoje katedroje yra visko po truputį. O va Amerikoje katedros neretai yra tokios metodo katedros arba, jeigu norite, metodologijos katedros. Vat pavyzdžiui, ten dominuoja fenomenologija, sėdi fenomenologai. Arba kitoj klesti hermeneutika, yra hermeneutikų katedros. Arba yra marksistų katedros, kurias jie vadina ten, tarkim, kritinės teorijos katedromis. Arba yra psichoanalizės katedros, tokios, kurios domisi iš tikrųjų psichoanalitikais, tai gali būti ir lakanininkai, tai gali būti ir Freudo pasekėjai, kas yra jau mažiau populiaru, gali būti jungininkai kokie. Bet tos metodo katedros arba metodologijos, žinoma, yra didelių šalių požymis ir didelių universitetų, bet kita vertus, jos byloja apie tai, kad mokslininkai savo bendrystę sukuria gan dažnai intelektualinio ir metodologinio artimumo pagrindų. Jie yra artimi vienas kitam. Žinoma, yra ir kitokių katedrų, kada dirba labai skirtingi žmonės. Būna didžiulių katedrų, kur būna visko po truputį. Yra ir analitikai filosofiniai, yra ir kontinentiniai mąstytojai, kurie labai skiriasi nuo jų. Vieni visą gyvenimą skaito Hegelį, Nyčę, kiti visą gyvenimą skaito vien tik tai kalbos filosofus ir lingvistinės analizės žmonės. Taigi, noriu pasakyti, kad be grupės kaip ir nėra mokslininkų. Jie visą laiką prašosi organizuotos grupės. Pagaliau atsiranda ir toks dalykas, kaip, jeigu norite, jau čia toks modernus dalykas, tarpdisciplininės grupės. Mokslininkai nesitenkina vien tik tai savo pačių disciplina, jiem patinka sukurti tam tikras kryžminės, tarpdalykinės grupės, kuriuose kryžiuojasi įvairios disciplinos. Bet tada iškyla klausimas, jeigu mokslininkas prašosi grupės, konteksto tam tikro, perimamumo, kritinio santykio, o ką tada su vienatve daryti? Kaip gimsta darbai? Juk jie gimsta tai vienatvėje, atvirai pasakus. Ir va čia yra, sakyčiau, tam tikra dialektika, kuri iškyla, būtent vienatvės ir grupės dialektika. Iš tikrųjų, turbūt taip jau yra, kad viena vertus moksliniam darbui reikia pašėlusi daug vienatvės ir Europa yra genialiai išradusi tam tikrą institucionalizuotą vienatvę. Pradžia jos buvo vienuolynai. Vienuolynas yra ne kas kita kaip institucionalizuota vienatvė.
Ne tik tai kontempliacijai, maldai, ne tik tai tikėjimui, neretai ir Biblijos perrašinėjimui. Tai buvo daroma labai ilgai iki Gutenbergo eros. Neretai ir akademiniai veiklai. Vienuoliai būdavo skolerai, vienuoliai būdavo tyrinėtojai. Kitaip tariant, organizuota vienatvė yra palietusi ir universiteto gyvenimo. Jūs puikiai žinote, kad yra kolegų, kurių nepriversi ateiti vyno taurę išgerti su kolegom. Man Amerikoje teko matyti tokių, kur legendas pasakoja, sako, 20 metų neišlindo į savo kabineto. Neišlenda, sako, priima studentą, labai draugiškai, konsultuoja, bet jį kviečia, pavyzdžiui, pabaliavoti doktorantai arba studentai. Neateina. Sėdi užsidarę ir tu nieko nepadarysi, žmogus turi teisę taip gyventi. Bet kiti šypsosi ir supranta, kad tai yra kraštutinumas, todėl kad šiaip jau mokslo prigimtis yra tokia, kad tu turi ateiti pas žmonės ir turi ateiti ne tik tai pas tokius kaip tu, panašius į tave, bet ir pas skirtingus. Ir universiteto gilioji prasmė ir yra, kad tai yra situacija, kurią tau sukuria institucija. Būti tarp panašių į save, tai didelio meno nereikia, tu susirandi panašių į save. Bet kad tu patektum į grupę, į aplinką, kur žmonės domisi tavim, bet yra kitokie, čia jau yra rimtas dalykas. Ir akademinė aplinka paprastai tokia situacija kūrė sąmoningai. Tad šita dialektika, vienatvės ir grupės, ji yra labai svarbi moksle. Egzistuoja iš tikro institucionalizuotas buvimas su savim, su knyga, su tekstu, vienatvė, bet tuo pat metu turiu pasakyti, kad mokslininkai yra ir tam tikri grupės gyvūnai, jeigu norite. Jie nebūna po vieną. Todėl verta iškelti klausimą, kokia yra ta bendrystės prasmė. Jeigu jau aš eisiu į paskutinę tokią baigiamąją savo kalbėjimo pakopą, tai turiu pasakyti, kad be jokios abejonės mokslininkas yra mūsų dienomis pašaukimo reikalaujantis dalykas, tai yra pašaukimas. Žinoma, sakiau, tai yra ir profesija. Kita vertus, aš manyčiau, kad tai yra ir gyvenimo forma tam tikra. Tai yra tiesiog gyvenimo forma. Kodėl? Todėl, kad mokslininkas, mano manimu, ar tai būtų biologas, ar istorikas, ar filosofas, ar matematikas. Mokslininkas nėra vien žmogus, kuris rašo knygas, kuria teorijas, atlieka eksperimentus. Man atrodo, čia yra truputėlį giliau. Iš tikro, mokslas kaip pašaukimas reiškia gyvenimo formą, kurios esmė būti pakoreguotam. Tu įgyji didžiulę privilegiją savo gyvenime turėti šalia išmintingų žmonių, kurie gali koreguoti tą, ką tu rašai, o tu koreguoji juos. Sutikite, didžiulis dalykas, juk vienas dalykas yra visą gyvenimą nugyventi šventam paklydime, arba kaip Salvadoras Dalį sakė grubiau, šventam palaimintam idiotizme savo, o visai kitas dalykas yra turėti aplinką, kuri koreguoja tave. Labai gali būti, kad apskritai giliausia žmogaus gyvenimo prasme intelektualiniai sferoj yra savęs koregavimo galimybė, kada per eilę metų tu įgyji šansą koreguoti save ir suvokti, kad tu kažką tai darei nebūtinai blogai, bet kad buvo galima daryti kitaip. Ir kritika tokioj grupiai mokslininkų niekada nėra surėtimas į ožio ragą kito žmogaus. Tai nėra jokių būtų toksai rafinuotas užkalnio diskursas, taip sakant, pavadinkim taip. Tai nėra įsityčiojimas ir surėtimas į ožio ragą. Giliausia kritikos prasme tai yra alternatyvų erdvės sukūrimas. Tai yra sukūrimas intelektualinės erdvės, kurioje tu parodai alternatyvą, kitokią galimybę. Taigi ta kritika reiškia visų pirma savęs ir kito koregavimo šansą. Ne veltui anglų kalbos žodis critique, jis reiškia visų pirma informuotą, apšviestą nuomonę. Ir jeigu sakoma Amerikoje, kad I'm going to give you my critique, tai nereiškia, kad aš sukritikuosiu tave, bet tai reiškia, kad aš pasidalinsiu savo įžvalgomis. Aš įsileisiu tave į savo profesionalią erdvę, aš pasistengsiu suvokti, ką tu darai ir sugrąžinsiu tau tą, ką tu padarei, įpinęs į savo savokas arba iš savo patirties, komentuodamas visą tą. Tad mokslininko gyvenimo forma yra buvimas nuolatinio savęs koregavimo procese. Ar taip gyventi yra įdomu? Be galo. Man atrodo, kad tai yra pašėlusiai įdomu.
Tai ko gero ir yra įdomiausia, ko galima tikėtis universitetiniam gyvenime. Tapti kitokių žmogumi. Ir padėti kitam tapti kitokių žmogumi, nes tu koreguoji save. Tu atveri kitas galimybės, kitus šaltinius, kitus interpretacinius laukus, kitus metodus, kitas pagaliau įžvalgas. Ir šalia to tai yra supratimas, kad absoliučiai niekas nėra baigtinis. Mokslo pasaulyje viskas yra, jeigu norite, tam tikros kombinacijos, kurias galima išardyti. Kavolis yra vartojęs labai gražią tokią metaforą, kalbėdamas apie tai, kad socialiniuose moksluose viskas primena truputėlį mago arba šamano elgesį. Tu paimi tos dievukus kažkokius tai savo, juos sudėlioji, sukuri tam tikrą, jeigu nori, kosmosą iš jų, bet po to išardai visą tai ir palieki kitiems sudėlioti. Mokslė taip yra, tu sudėlioji iš savo dalykų teoriją arba knygą, bet tai niekada nėra tai, ką parašytų kitas žmogus, to padaryti neįmanoma. Kiekviena knyga arba veikalas yra paženklinti unikalumo ženklų. Ir būtent todėl, kad kiekvienas kūrinys, jis yra paženklintas mūsų patirties, asmenybės patirties, mūsų augimo, mūsų atradimų. Tad mokslininkas, mano manimu, yra žmogus, kuris nuolat atranda, nuolat koreguoja save, nuolat koreguoja kitus. Jeigu norite, toks subrendęs žmogus fakto erdvėj. Žinoma, tada lieka siekiamybė, kad subręstum ir vertybės erdvėj. Nes galima būti tokių rafinuotų barbarų, kažką tai labai gerai daryti mokslę, bet būti visiškų idiotų moralės sferoj, būti nejautriam visiškai kitų žmonių atžvilgių. Tad vertybė yra labai svarbi, suprantama, bet kuriai intelektualiai bendruomeniai. Na ir bendrystės prasme, mano manimu, jau mano paskutinis šį akcentas būtų, be jokios abejonės tai yra supratimas, kad mes neturime tobulos kalbos. Aš grįžtu prie argumento, kurį vartodavo neretai žmonės Džono Loko amžiuje, taip pat ir Voltero amžiuje. Tai 18 amžiaus argumentas, kad kodėl mums reikalingi kiti žmonės ir kodėl mes turime būti atidūs jiems. Tarp kitko, tuo jie grindė tolerancijos argumentą. Džonas Lokas, pavyzdžiui. Todėl, kad mūsų kalba netobula. Mūsų metodai netobuli. Mokslas vis tiek koreguoja nuolat save. Kartais yra sakoma, kad mokslas yra ėjimas į didžiąją tiesą, į galutinį pasaulio atradimą. Ne, aš manau, yra neteisinga. Iš tikrųjų, mokslas vis labiau artėja prie vis mažiau klaidingo vaizdo. Pavadinkim taip, tai yra klaidų ir jų taisymo metodas. Mokslas be klaidos ir nežinojimo yra neįmanomas. Bet tai yra organizuotas ir toksai savo išpažintas nežinojimas. Dėl to, kadangi mokslas vis labiau artėja prie tokio vis mažiau defektyvaus arba vis mažiau klaidingo žinojimo, tai mes suvokiam, kad mūsų kalba netobula, mūsų metodai netobuli, nieko nėra tobulo. O jeigu nieko nėra tobulo, atleiskite, ar gali žmonės vienas kito atžvilgių imtis viešpatės funkcijos? Na tikrai ne. Štai kur bendrystės prasmė. Tau reikia, kad tave kažkas koreguotų. Tau reikia nuolatos protingos, išmintingos tavo kolegos reakcijos. Va ir todėl baigsiu tokią optimistinę gaidą. Šiaip aš esu, kaip aš sakau, optimistas, kuris gali pasakyti įvairiausių, kartais nemalonių dalykų, juodų įžvalgų, bet baigti optimistinę gaidą, būtinai. Tai mano optimistinė gaida yra tokia, kad ir kaip čia viskas baigtųsi pasaulyje su visom reformom, universitetų, su akademinės sferos kaita, kuri kartais ir liūdėsi kelia, kartais ir supranti, kad tai yra gyvenimo tiesiog dalis, niekur tu nedingsi, keičiasi gyvenimas ir pasaulis. Bet vienas dalykas aiškiai liks, nes be jo nebūtų mokslo ir nebūtų universiteto, tai yra bendrystė. Niekada jokie nuotoliniai mokymai ir niekada jokie ekranai nepakeis žmonių santykių. Todėl, kad juose telkėsi ne tik faktai ir žinojimas, juose telkėsi jautrumas, pedagoginis santykis, juose telkėsi kartu santykiai. Kitaip tariant, žmonės perduoda geriausia, ką jie gali kitiems, kitai kartai. Todėl bendrystė, mano manimu, mokslui yra tiek pat svarbi, kiek ji yra svarbi menams, kiek yra svarbi visom kitom kultūros sferom. Aš neįsivaizduoju, kaip galima vienatvėj, ką nors tikrai gero sukurti. Taip, tau procedūriškai reikia vienatvės, nes jeigu tu vien tik tai gersi vyną ir baliavosi ir kalbėsi, tu nieko nepadarysi be abejo, tu nieko nesukursi. Reikia nebijoti vienatvės, nesikratyti ir mokėti atsidėti pusę metų, kartais prie knygos rašomos. Bet kita vertus, jeigu tu nekomunikuosi,
tai mūzos tave nubaus. Tu negausi kritiškos nuomonės, tu neišgirsi tam tikro įspėjimo, tau kolega nepasakys, kad skaičiau jau, tai kažkur tai buvo, tu netyčia kartoji kažką tai. Arba tu galėjai rinktis visai kitokią prieigą, kitokią perspektyvą. Dėl to, mano supratimu, reikia tiesiog traktuoti buvimą kartu ne kaip tokią saldžią galimybę psichologinę prasme, kad žmonės švenčia tą faktą, kad jie yra kartu ir daro tą patį darbą. Ne, ne. Buvimas kartu yra vertingas tuo, kad mes suvokiame, kad būti skirtingiams, būti labai individualiems kūrybos pasaulyje yra ir natūralu, ir nelengva. Nieko nėra malonesnio, kaip švęsti savo individualumą. Nieko nėra sunkesnio, kaip pripažinti svetimą individualumą. Tai galioja ir moksle, ir mene, ir žmonių santykiuose. Dėl to baigiu sakydamas, kad mokslininkas yra be abejo pašaukimas. Tas pašaukimas gali virsti labai mielų gyvenimu, jeigu tampa profesija, ir nereikia dramatiškai užsiminėti tada kitais dalykais, kad išgyventum. Ir trečias dalykas, ta bendrystė yra būtina tam, kad nepajustum, kad esi visiškai vienišas, niekieno nesuprantamas ir kad visiškai nejauti aplinkos ir laiko tėkmės. Ačiū. Tikrai tariam didelį ačiū, aš tariu didelį ačiū visų susirinkusių vardu jums, profesoriau, už kalbą, kurioje, mano manimu, tilpo ir sveikinimo žodį šią gražią progą ir tam tikra prasme pamoka ir ta kibirkštis, apie kurią kalbėjo Aušra. O dabar, kol mes visi kibirkščiuojam, kol visi turime idėjų, nepabėgti prašysiu ir kviečiu pasisakyti, neužduoti klausimus, aišku, galite užduoti ir klausimus, bet tiesiog, kas kokių idėjų kilo, aš perduosiu mikrofoną, kelkite kaip per pamoką ranką ir aš bandysiu pamatyti, čia vat nulipsiu, pabandysiu pamatyti jūsų rankas ir kviečiu diskusijai. Trumpai, kibirkščiuojančiai diskusijai. Pirma ranka. Jeigu aš teisingai supratau, jūs vis tiek sakote, kad mokslininkas yra daugiau kaip pašaukimas, taip? Tai norėjau paklausti, ar tai yra susijęs su kažkokiais prigimtiniais, talentais, dalykais ir ar kiekvienas gali būti mokslininku? Žinot, tai yra sunkus klausimas, iš tikrųjų jis tik atrodo paprastas, o iš tikrųjų yra pašėlusiai sunku atsakyti. Kai pagalvoju, tai, žinot, o nuo ko pats pradedi galvoti ir kaip čia pasukai į savo tą sritį. Būna juk atveju, kada tiesiog žmogų aplinka savotiškai paima ir paragina. Tėvai tuo pačiu užsiminėjo, ypač tai būdinga medikų šeimoms. Aš vos išvengiau to, aš esu gydytojo vaikas pats ir dar truputį ir būčiau ko gero mediciną pasukęs ir tapęs nelaimingu. Ko gero. Bet užteko proto pasakyti tėvui, kad, ne, aš labiau myliu literatūrą, istoriją. Apskritai, aš tiesą sakant, ne medicinos noriu, aš jam pasakiau. Aš nežinau, kaip apsispręsti, mane vienodai domina psichologija ir filosofija. Aš jam atvirai pasakiau tą. Jis sako, oi ne, tada eik tu ten, kur tu nori, sako. Jokiais būdais, sako, tu neprivartauk savęs. Tai kartais yra tėvų pavyzdys, kartais yra aplinka, kuri paspaudžia. Būna atveju, kada aktorių arba medikų vaikai tampa labai laimingais. Jie netgi pranoksta savo tėvus. Būna atveju, kada jie pajunta, kad be reikalo jie tą padarė ir būdami 35 arba 37 metų užsimano tapti architektais arba menotyrininkais. Būna visokių atvejų, žmogus savęs ieško. Bet aš manau, kad iš tikrųjų, kas lemia mokslininko profesijos pasirinkimą, kodėl žmogus nueina į mokslą, mano manimu yra tam tikri žmogiški bruožai natūralūs. Yra toks dalykas kaip smalsumas. Jis tikrai egzistuoja. Egzistuoja smalsumas. Be smalsaus proto labai sunku yra ateiti į mokslą. Iš tikrųjų. Smalsus protas yra sugebėjimas mesti iššūkį pačiam savo. Ir kartas nuo karto pamanyti, kad ir pajusti, kad tai yra neįdomu, ką aš darau. Aš noriu daryti įdomiau kažką tai tokio. Va tas nepasitenkinimas, tas sugebėjimas būti kritiškam savo yra labai vertingas bruožas. Ir kita vertus, man atrodo, atėjimas į mokslą neretai yra susijęs ne tik su smalsumu, jis yra susijęs ir, jeigu norite, su tam tikrų azartų. Yra kartais manoma, kad nuotykių troškimas arba išgyvenimai yra būdingi daugiau avantiūristam, kurie nori kelionių. Ne. Patikėkite, kartais azartas, užsidėgymas yra būdingas mokslininkui, nepaprastai. Tai yra kelionė, tai yra nuotykis. Kiekvieną kartą tu įsileidi į tam tikrą distanciją arba trasą ir tu nežinai, kur tave nuves. Juk savo rezultatų kūrybos, pavyzdžiui, tai mes nežinom. Mesgi nežinom,
ką mes ištirsime, kokiu išvadu mes pasieksime. Tad aš manau, čia yra daugybė tokių žmogiškų savybių, kurios yra svarbios. Bet ypač svarbu yra, kad tavo metai, tavo branda tau pridurtų labai svarbių dalykų. Niekas negimsta būdamas savikritiškas. Tai yra įsiugdomas dalykas. Mano didžiausia problema buvo ta, kad aš sakyčiau, mano retorika, mano smalsumas stipriai pranoko mano savikritiką. Aš iš tikrųjų labai stengiausi tobulinti savo kalbos galės ir kitų kalbų įsisavinimą, bet aš labai nemėgau būti kritikuojamas. Kol atėjo metai, atėjo laikas, kada suvokiau, kad tai yra kliūtis tam tikra, kad negalima, tu turi tą priimti kaip normalią procedūrą, taip turi būti. Nes kritika yra tai, kas yra be galo vertinga mokslė, iš tikrųjų. Todėl, man regis, tai su metais ateina ir iš tikrųjų dėl to tas pasirinkimas gali būti apipintas vienu motyvu, kai tau 25 metai ir visai kiti motyvai tau ateina į galvą ir kitaip nušvinta, kai tau yra 35 arba 40. Aš manau, kad yra labai dinamiškas dalykas. Bet iš tikrųjų į mokslą yra ateinama ir dėl asmenybės neretai. Kita vertus gali būti ir įvairūs poveikiai, yra įtakos. Žinot, yra kartais sakoma, kad susitikimas su žmogum kai kada kažkokiu gali nulemti gyvenimą. Man rodos, kad tai dviejose srityse tikrai galioja, tai moksle ir mene. Yra atveju, kada susidūrė su režisieriumi arba teatro pedagogu, žmonės mesdavo viską ir tapdavo aktoriais. Aš žinau atveju, kada stodavo į aktoriaus specialybę arba režisieriaus žmonės, baigė mediciną, baigė inžinerinius mokslus, mesdavo viską, nesusidurdavo su aktoriais, su režisieriais ir tai padarydavo didžiulę įtaką. Mokslė yra panašiai. Susitikimas su žmogum gali labai daug ką nulemti, nes asmenybės faktorius yra didžiulis. Iš tikrųjų. Taip nėra, kad tai būtų anoniminiai kolektyvai. Ta bendrystė jokių būdų nereiškia anoniminių grupių. Moksle labai daug ką reiškia asmenybė. Ir mokytojo, ir mokinio. Taip, nepraleiskit progos pasmalsauti, gal pakritikuoti, netgi pirma ranka tenai buvo. Tai kolegai perdat? Ačiū. Tai pirmiausia, labai ačiū Jums už tokią tikrai įspūdingą paskaitą ir ypač kas man užstrigo, manau, labai gražiai gali įsipaišytų į tą mūsų diskusiją, sakykime, mokslininkų bendrystės prasme, kadangi, na, bent pasakysiu savo lūkesčius, nežinau, kokiais kiti susirinkusieji turėjo ateidami čia. Būtent mes dažnai, stodami į doktorantūrą ir turėdami tą savo tam tikrą pašaukimą jausdami, jau turim tam tikrus žmonės, pažįstame, kurie yra mūsų disciplinos atstovai, ar ne? Tačiau ypač svarbu, sakykime, man kaip istorikui galbūt išgirsti teisininko, gamtos mokslo atstovo, literatūros mokslo atstovo nuomonę ir manau, galbūt to žmogaus nuomonė taip pat yra ypač svarbi tam procesui, ką jūs minėjot, savęs koregavimui. Ir manau, tai yra vienas iš galbūt kertinių tikrai momentų, kodėl mes susirinkom ir manau, šią prasme tai yra jūsų toks labai, labai gražus sveikinimas. Gal galėtumėte dar kažkaip truputį giliau būtent na, taip aš gal nerišliai labai išdėstyti. Ne, jūs labai aiškiai pasakėte. Labai aiškiai pasakėte ir viso to prasme yra didžiulė. Man tiesiog pačiam likimas lėmė kaip, aš tą patyriau savo kailiu. Aš matote vis tiek, kaip aš juokauju, manyje slypi du žmonės ir dvi patirtis. Viena vertus taip, manyje yra vakariečio labai daug, nes aš daug metų pragyvenęs Amerikoje, Anglijoje ir dėstęs tose šalise, ir Švedijoje, ir Suomijoje. O kita vertus, manyje yra daug tokio tarybinio vaiko. Ašgi formavausi ir augau Brežnevo laikotarpiu ir baigiau visiškai tarybinės mokyklas. Kitas dalykas, kad buvau knygius, skaičiau nuo vaikystės labai daug ir niekada nemėgau daryti per vidurį. Reikia arba nieko nedarai, arba iki galo jau. Tai, bet žinot, aš vieną dalyką supratau. Tuo metu mano jaunystėje tave įrėmindavo aplinka. To neleisdavo bendrauti su kitokiais. Jeigu aš baigiau filologiją ir teatro režisūrą, studijuodamas teatrą ir lietuvių kalbą, literatūrą ir režisūrą, tai aš nemačiau tuo metu kitokių žmonių, aš mačiau tik filologus aplinkui ir teatralus. Bet aš nemačiau matematikų, fizikų, aš beveik nemačiau tuo metu istorikų, aš nemačiau kitokių žmonių. Ir vėliau, kai aš jau buvau jaunas dėstytojas, apgynęs savo doktoratą nepriklausomai Lietuvoje, filosofijos katedroje Vilniaus universitete ir praleidęs jau 5 metus po savo studijų Menų akademijoje, baigęs ir universiteto filosofijos doktorantūrą ir apgynęs disertaciją, aš paskui sužinojau, kad atsirado Vytauto didžiojo universitetas, buvo atkurtas. Ir VDU pirmą kartą atsidūręs 91 metais aš buvau apstulbęs.
būtent ta liberaliųjų menų koncepcija leido žmonėms būti kartu. Iš tikrųjų, tai buvo tikro universiteto atmosfera. O aš formavausi cechuose, galima sakyti. Tu buvai iš vieno cecho į kitą, galima sakyti. O cechas yra cechas, tai žinot, yra specifiniai dalykai tokie. Ir jūs sakote tiesą, yra labai didelė prasme būti tarp kitokių. Doktorantai iš tikro praturtina vieni kitus savo patirtim, savo disciplinomis, savo įžvalgomis. Pagaliau, jų mokslo supratimas gali būti kitoks. Jie kitaip gali traktuoti socialinius mokslus. Juk nebejotinai sociologas ir, tarkime, teisininkas kitaip supras, nevienodai supras socialinius mokslus. Greičiausiai nevienodai humanitarinius mokslus supras, pavyzdžiui, semiotikas ir, tarkime, kalbininkas. Tikrai egzistuoja skirtumai, tam tikri variantai, kurie yra labai vertingi, kai tu bendrauji ir jie labai praturtina tave patį. Bet galiausiai yra dar viena labai svarbi prasmė, tai yra buvimas protingoj bendruomeniai, doktorantų bendruomeniai, leidžia atrasti kitą universitetą, kitą mokyklą. Juk yra didžiulis malonumas suvokti, kad VDU žmonės gali bendrauti su kitų universitetų kolegomis. Bendrauti, būti kartu, pavyzdžiui. Tarp kitko, yra dar ir specifinių problemų, kurios yra labai šiuolaikiškos ir aš jau nenoriu vynioti į vatą, aš galiu labai atvirai jums pasakyti. Toks dalykas, kaip pavyzdžiui, savo autorinių teisų apsaugojimas. Jauni mokslininkai, doktorantai susiduria pasaulyje su tokiu dalyku, kaip nesąžiningai jų vadovai, kurie siekia bendra autorystės bet kokią kainą ir atvirai pasakęs nusirašinėja savo mokinių idėjas. Jie pasiekia tam tikrą tarpsnį, seniai nieko netyrinėja, sėdi ant seniai padarytų darbų, kalbėkime atvirai, ir kiekviena bendra autorystė yra galimybė užsidėti paukštelį ir būti bendraautorium. Man atrodo, ta praktika kartais būna normali, ypatingai moksluose, kurie reikalauja grupinio darbo, grupinio eksperimento. Man viskas aišku, ypač medicinoje kokioj. Ten yra tikrai komandinis darbas, yra metodai labai aiškus ir labai operatyviai reikia skelbti medžiagą. Bet atleiskite, kai aš žinau atvejus, kai socialiniuose moksluose seniai nieko nedarantis vadovai, orus ir garbus, elementariai prisirašo pavardės prie padaryto tyrimo, kurį atliko jų doktorantai, tai doktorantai turi apie ką pasišnekėti šiais laikais. Tai yra autorinės teisės jų, tai yra pagaliau jų kūrybos apsauga tam tikra. Kalbėkime atvirai, tai ne vien todėl, kad žmonės tapo labiau nesąžiningi. Aš manau, kad internetas, copy and paste ir panašus dalykai labai pakeitė mūsų sąmonę. Ir neretai žmonių tas slengstis atsakomybės pradėjo labai žemėti akise. Pavyzdžiui, mintis, kad tu nusirašinėjai nuo knygos, yra baisi. Nuo svetimo knygos nusirašyti nepacituojant yra intelektualiai ir etiškai nepakeliama mintis. O va, iš interneto nusirašyti. Kažkaip tas slengstis keičiasi, ar ne? Ir kažką yra padariusi technologija su žmonių sąmonė šiek tiek. Ir kitaip tariant, čia yra panašiai matyti kaip ir vojerizmo atveju. Stebėti svetimą intimę sceną gyvai per rakto skylutę, nepadoru labai, ar ne, negražu. Bet jeigu tu tą darai YouTube kur nors, o ką? Nieko čia tokio, ar ne? Ypač kai pažįsti tos žmonės, ar ne? Pavyzdžiui. Tai internetas yra pakeitęs sąmonę žmonių, mūsų percepcija pasikeitė labai. Ir aš manau, kad jauni kūrėjai turi apie ką pasikalbėti šiandien. Yra autorinių teisų apsauga, yra kūrybos samprata. Palaukite, kas yra mano. Jeigu tai yra priešingų atveju, kyla klausimas, o kas yra originalumas tada? Ar mes čia viską matuojam tik tai produkciją ir vienetais, parašiai, atsiskaitėjai, gavai ten titulą? Tai palaukit, yra tokie dalykai, kuriais mokslininkai gyveno šimtmečius. Originalumas, hipotezė, tikėjimas, kad tu galbūt iššūkį meti kažkokiai tai kitai mokyklai. Tai palaukit, juk šiandien tas pats, ar jūs tą parašėte, ar tą parašė kitas žmogus. Žodžiu, čia yra apie ką kalbėti ir aš manau dėl to, kad ta grupė mokslininkų yra vertingas, prasmingas dalykas. Ypač todėl, kad mes tiesiog galim pasitikrinti. Tu tiesiog imi ir pasitikrini. Jūs žinote, kinų imperatoriai, kurie šiaip jau turėdavo neribotą galią ir vadinamą į dangaus mandatą, kaip buvo manoma Kinijoje, jie turėdavo žmonės, kuriems leidavo sakyti apie save viską. Nes jie suprasdavo, kad negavę kritikos, jie rizikuoja nebesusivokti valstybės ir politiniai situacijoje. Tie žmonės buvo vadinami mandarinais. Tai buvo kai kada patarėjai, kai kada buvo tiesiog tokie išminties mokytojai, bet jie turėdavo atlikti moralinio veidrodžio funkciją. Ir imperatorius prašydavo, kad jį sukritikuotų.
Tai vakarų mokslė tokie dalykai buvo įteisinti per labai gražią procedūrą. Disertacijų gynimai, diskusijos ir ypatingai tikėjimas, kad tu turi kartais suprasti net beprotišką poziciją. Žinot, viduramžiais buvo advokatus diaboliai, velnio advokatai vadinamieji. Leisdavo ginti šėtono poziciją. Ir tarp kitko labai vertindavo universitetuose tą, kuris sugebėdavo sėkmingai apginti šėtono poziciją. Advokatus diaboliai. Ką tai reiškia? Tu tikrinėsi. Nieko nėra aiškaus. Intelektualiniam gyvenime ir mokslė nieko nėra savaime aiškaus, yra didžiulė vertė nuolat išsikalbėti, verbalizuoti, gauti grįžtamąjį ryšį. Pagaliau nuostaba, kurią jūs sukeliat, jeigu žmonės nustemba arba nesureaguoja, man atrodė, kad oi, kaip aš čia gerai parašiau, pasakysiu, stos tyla. O staiga yra buvę atveju, tu kalbi, nieko, nulis reakcijos. Pagalvoji, kas yra, ar aš banalybės kalbu? Ar aš buvau per daug geros nuomonės apie tą pasažą? Kas čia yra įvykę? O kai kada tu pasakai dalyką, kuris tavo atrodo tarsi savaime aiškus, kaip sako anglai, a passing reference, ar ne? Tokia. Ir žmonės nustemba. Štai kas yra bendrystė. Tai yra galimybė pažvelgti į save dar papildomą akimi. Jūs gaunate tą trečiąją akį, jeigu norite, kuri yra į save nukreipta. O tai yra socialumas, tai yra tiesiog kitų žmonių žvilgsnis į jūs. Gal tai yra mažiau svarbu statutinėse organizacijose, kur nors žinot, tarp karininkų kokių, ar ne, kur vis tiek yra hierarchija ir subordinaciniai santykiai. Gali jie ten atvirumo akimirką su jumis vyno taurę išgerti ir leisti tu kreiptis, ar ne, ten pulkininkas kapitonui. Bet atleiskite, ateis rimta situacija ir nediskutuosi tu su jaisgi. O čia yra specialiai metodiškai sukurta lygybė. Ir jeigu profesorius nepajėgia būti lygiojo vaidmenį, jis yra blogas profesorius. Jis tiesiog yra defektyvus profesorius, jis neturi dirbti to darbo. Tegul tampa biurokratu tada, dar ko nors. Ačiū, aš pločiau po kiekvieno atsakymo, bet taupydamas laiką perduodu kitam klausimui. Labadiena, ačiū profesoriu už jūsų įdomias mintis. Kai rašiau savo mokslinį darbą, tai aš maniau, kad aš vienintelė nežinau, koks bus darbo rezultatas, bet jūs mane šiandien nuraminot. Šiandien atstovauju Lietuvos jaunųjų mokslininkų sąjungą. Ir pas mus sąjungoje yra daug jaunų tyrėjų, jaunų mokslininkų. Ir iš tikrųjų yra tokių, kurie taip ir nebaigia doktorantūrų studijus. Ir viena iš pagrindinių problemų įvardyja tai, kad jie pasakykime, paprastai nesusikalba su vadovu. Arba vadovas turi kažkokių kitų minčių, idėjų ir doktorantas nesutinka su juo, jeigu sutinka, arba tiesiog nesusikalba, arba vadovas tiesiog neskiria dėmesio. Yra įvairių priežasčių. Aš noriu paklausti jūsų, jūs greičiausiai esat geras vadovas savo doktorantams, kokie būtų patarimai, kaip išspręsti šitą klausimą, ką turėtų daryti doktorantas, jeigu iš tikrųjų turi tą pašaukimą, bet iš tikrųjų nesusikalba su darbo vadovu ir tai yra dar pačioj pradžioje studijų. Ką reiktų daryti? Kokie galėtų būti sprendimai? Būti labai atviram. Čia yra dalykas, kuris visiškai, aš sakyčiau, tiesiog netoleruoja bet kokio įsisukinėjimo abiejų pusių. Reikia būti labai atviram. Būna atveju, kada yra du puikūs žmonės, bet jie negali dirbti. Yra kažkokie asmenybiniai dalykai kartais, yra sampratos labai skirtingos. Ir jeigu aš pamatyčiau, kad studentas jaučia diskomfortą, arba atleiskit, ne studentas, bet jau aukštesnės pakopos žmogus, mano kolega, doktorantas, aš nežinau, jeigu aš pamatyčiau, kad aš keliu diskomfortą ir kad tam žmogui reikia kitokio žmogaus, aš tada paprasčiausiai atvirai pasakyčiau, ar tu nenori kito vadovo tiesiog. Ir kodėl? Todėl, kad tu turi būti kritiškas savo ir žinoti, ką tu moki ir ko tu nemoki. Aš žinau, kad mano stiprioji pusė, tiesiog kaip dėstytojo, kaip profesoriaus ir kaip skolero. Mano stiprioji pusė yra, kad aš esu pakankamai ištikimas tekstui, moku kibirkščiuoti, būti originalus, esu vizionierius, bet aš nesu tas, kuriam užtenka kantrybės 10 valandų atsėdėti ties svetimų tekstų. Aš skaitau jau 3 puslapį ir jau noriu stabdyti ir šaukti tai taip ir taip ir taip. O yra žmonių, kurie sąžiningai atskaito visą darbą ir tik tada pradeda dėlioti pastabas. Kaip pasakius, gali būti traktuojamas tai kaip mano defektas. Galbūt tokiam žmogui, kuris norėtų gauti labai nuoseklių patarimų metodinių, reikėtų tokio vadovo, kuris viską skaitytų, viską žinotų. O yra tokių, kurie yra labai savarankiški ir jam pakanka, tu taip daryk, pamėgink tą daryti, ar ne? Ir čia yra asmenybės, kurios arba susitinka, arba ne, arba žmonės susikalba, arba ne. Čia reikia atvirumo. Bet čia yra patarimas daugiau
iš vadovo pusės, iš jūsų pusės, o ką reiktų daryti doktorantui? Jis yra naujas šitoj srity, jisai nepažįsta, nežino, kokia sistema yra universitete. Ar jam išdrįsti kreiptis, nežinau, į dekanatą, į katedros vedėją? Ką daryti? Nes, žinot, galbūt tiesiog jaunas žmogus bijo išsakyti savo nuomonę. Ar reiktų ateiti, taip, aš taip supratau, reiktų ateiti pakalbėti su vadovu. Nu, nesusikalbė. Ar reiktų kreiptis tada į aukštesnės institucijas, kreiptis, nežinau, į jaunųjų mokslininkų sąjungą patarimą, arba tai doktorantų klubą. Į doktorantų klubą yra labai vertinga. Žmonės visą laiką jaustų tas padėtis. Tokiose situacijose yra visi atsidūrę. Taip nėra, kad aplinkui būtų kolegos, kurie nebūtų patys abejoję, nebūtų dvejoję, nebūtų pasikankinę, nes nežinojo atsakymų, pavyzdžiui, vieno arba kito. Reikia klausti žmonių, ką daryti, kaip tu manai. Aš nesusikalbu su juo. Man jis patinka kaip profesorius, bet aš su juo nesusikalbu. Ką daryti? Nu ir pasakys, klausyk, nu gal tada su katedra kalbėk, o gal tu savo darbą tam parodyk žmogui. Reikia patarimo. Be abejo, reikia ir tam tikro atvirumo universitetinių darinių, katedrų ir taip toliau. Reikia kalbėti su kitais doktorantais. Aš augau tokioje vis dėlto socialdarvinistinėje aplinkoje savo jaunystėje, sovietiniai, kurioje būdavo taip, kad profesoriai vienas su kitu kariavo ir jų karas pasireikšdavo per neapykantą kolegos doktorantams. Taip, aš esu matęs tokių dalykų labai daug. Laimė laikai yra visai kitokie, Lietuva yra visai kitokia dabar ir aš manau, kad dabar suvokia daugeliu atveju žmonės ne kaip feodus, kad aš feodalas, čia mano, čia yra maniškiai, taip sakant, my man, my woman, ar ne, o ten yra tavo, ar ne. Ne, dabar yra viskas moderniau, daug protingiau ir reikia atvirai kalbėti. Aš manau, kad tai yra labai reali problema. Žmonės gali nesusikalbėti, todėl, kad jie gali būti skirtingų patirčių. Įsivaizduokite dabar turinti vienokią akademinę patirtį žmogų iš liberalaus universiteto ir patenkantį į tokį gana konservatyvų universitetą arba konservatyvę aplinką. Ir gali būti problema, ji gali būti labai rimta. Mes neturime elgtis taip, kaip elgiasi aktoriai, patekę pas talentingą režisierių, kada jis pravirkdo, jis yra despotas, bet visi nuryja ašaras ir kenčia, nes tu gavai vaidmenį, apie kurį svajojai pagaliau, ar ne? To negalima daryti. Moksle yra kitaip. Moksle tu nieko nepadarysi, jeigu tu kesi, tyliai kentėsi. Reikia atvirai kalbėti, nes ir žmonės arba susitinka, arba ne. Taip yra. Ir niekada nėra aišku, kartais būna gera pradžia ir vėliau komplikuojasi viskas. Kadangi mes prakalbam apie atvirumą, tai aš irgi pabūsiu atviras ir pasakysiu tai, kad mus šiek tiek riboja laikas. Tai dabar padarome taip. Užduodam porą klausimų, dar nes mačiau porą labai aukštai iškeltų rankų, o visas kitas diskusijas mes galėsim pratesti neoficialaus bendravimo metu. Jeigu visiems tinka, o turi tikt, tai tada perdodu mikrofoną jums ir tada jūsų eilė, gerai? Na, aš daugiau gal ne klausimą reaguoti noriu, kadangi buvo klausimas, ką daryti doktorantui, aš kaip ir atstovauju mokslo prorektorės instituciją, tai norėčiau iš to vietą įsiterpti. Tai labai gerai profesorius pasakė apie atvirumą, tai tas atvirumas pirmiausia turėtų prasidėti, aišku, nuo vadovo. Tai yra, reikėtų atvirai pasikalbėti su vadovu. Aš manau, kad tą turėtų doktorantai išgirsti. Kita vertus, turėtų labai aiškiai žinoti, kad dabartiniai sistemoje, sakykime, ir kalbant apie doktorantus, kiekvienas vadovas džiaugiasi turėdamas doktorantą. Tai yra didelė privilegija. Ir gauti doktorantą reikia praeiti tam tikrą konkursą, laimėti tam tikras tematikas ir turėti doktorantą yra ir privilegija, ir mokymasis kartu su juo. Ir manau, doktorantai turėtų tai žinoti, kad jeigu iš tikrųjų neišeina dirbti su vadovu, yra visos galimybės esant reikalui pakeisti vadovą. Ir tikrai atsiras daug kitų vadovų, kurie norės tai temai vadovauti. Tai tą noriu pasakyti ir aišku, reikėtų pradėti nuo vadovo, paskui jau tam yra visa sistema universitete ir mokslo skyrius, ir prorektorius mokslo, ir fakultetas, dekanas, kur galima kreiptis. Tai čia toksai labai biurokratinis atsakymas. Dabar tiesiog reaguojant į paskaitą, ačiū už nuostabią paskaitą ir truputį tiesiog bandžiau įsijausti, kaip būtų, jeigu prieš 10-15 metų, kai pati buvau dar doktorantė, kaip aš tą paskaitą priimčiau ir jausčiausi. Ir man atrodo, kad būtų tokie dvejopi jausmai. Tai visų pirma, tas
tas nuoširdus susižavėjimas eruditu profesorium, kuris taip nuostabiai kalba ir tiek žino. Kita vertus, tas jausmas nepasitikėjimo savimi ir tokio, na, aš gyvenime nepasieksiu tokio lygio. Man tikrai nepavyks to padaryti. Tas jausmas nuolatinis, sekantis doktorantūros metais, nuo pat pirmos pakopos, man atrodo, jis būdingas daugeliui doktorantų. Ir todėl tai yra toksai sudėtingas laikotarpis. Ir būtent bendraudama su savo doktorantais, aš visada stengiuosi ne tik tai pasidalinti patirtimi, ne tik pasidalinti žiniomis, bet ir duoti tą palaikymą. tą tokį palaikymą, džiaugimąsi kiekvienu tuo patobulėjimu, kuris yra toks reikalingas šitame etape. Ir todėl yra toks labai svarbus ir šitas klubas, ir šita jūsų bendrystė. Ir kai visai nekvestionuodama, ar mokslininkas yra profesija, ar pašaukimas, kad tai yra visų pirma pašaukimas, po to profesija, bet noriu pasakyti, kad mokslininkas, o ypač doktorantas ir ypač Lietuvos kontekste, tai yra ir diagnozė. Diagnozė dėl to, kad iš tikrųjų, normaliam žmogui nėra suprantama, kodėl turėtum pasirinkti šitą kelią. Tai nėra nei pinigai, tai nėra nei garbė, tai nėra nei valdžia. Taip sakant, tuo, kuo matuoja dauguma žmonių savo vertybės. Tai yra kančia, pažinimo kančia, tai yra nuolat buvimas už savo komforto zonos, tam, kad galėtum tobulėti. Tai yra tas ir džiaugsmas, ir kančia kartu. Ir todėl šitos diagnozės prasme, aišku, jeigu jūs sugalvosit kokią tai 5 pakopų sistemą, kaip vienas kitam padėti, tai tuo bus tik geriau. Tai reiškia, kad jūs ne tik tai dalinsitės savo patirtimis, kur geriau publikuotis, kur geriau savo, sakykime, konferencijose pristatyti savo medžiagą arba kaip geriau bendrauti su vadovu, bet jūs kartu dalinsitės ir tuo palaikymu vienas kito ir supratimu, kaip jautiesi per tuos metus. Ir tai, manau, yra ne ką svarbesnis dalykas negu šitas pasidalinimas savo žiniomis arba patirtimis. Tai labai džiaugiuosi šito klubo įkūrimu. Manau, kad bus labai gera jėga. Manau, kad dirbti mokslo prorektoriui bus tik sunkiau galbūt, bet kita vertus, iš tikrųjų, jūs bendrai priimdami sprendimus ir darydami įtaką, kaip matote, susirinko tikrai daug svarbių žmonių į šitą susirinkimą, tai rodo, kad iš tikrųjų jūsų balsas yra ypatingai svarbus. Ir iš jūsų daug labai tikimasi. Ir nepaisant to, kad jūs gal jaučiatės dar tokie jauni, dar nepatyrę, dar nežinantis, į jūs dedama iš tikrųjų labai daug vilčių. Ir aš su savo doktorantais ir su mūsų fakulteto doktorantais, mes juos laikom kolegomis, nes iš tikrųjų mes iš jų patys mokinamės. Jie tyrinėja sritis, kurių mes netyrinėjom. Ir jie yra daugiau pažengę technologiškai. Ir jie turi daugiau galimybių išvažiuoti ir bendrauti su kolegomis visame pasaulyje. Tai tikrai mes gerbdami jų šitą pasirinkimą ir šitą diagnozę visada juos laikome savo kolegomis. Aš duodu žodį būti labai trumpas, labai greitai. Galiu tik pasakyti, trumpas komentaras, taip, ačiū. Labai trumpai galiu pasakyti, absoliučiai pritariu ir aš džiaugiuosi labai, kad Julija kaip mokslo prorektorė ir profesorė šitą pasakė. Iš tikrųjų ir taip, be jokios abejonės, iš tikrųjų čia yra sugebėjimas būti labai atviram su kolega. Yra labai vertingas bruožas. Ir jeigu tas bruožas yra būdingas žmogui, kuris turi aukštą poziciją, kuris yra, tarkim, rektorato narys, tai tokiu atveju įgyja papildomą prasme dialogas ir tada galima apie tai atvirai kalbėti. Bet dar yra labai svarbus dalykas, tai žinot tas, kad juk atsakymai nėra aiškus. Net nėra aišku ir dėl to reikia, jūs žinot, aš priklausau kategorijai tų žmonių, kurie tiki, kad dialogas savame vertingas. Net jeigu tų recepto neišgirsti, kalbėjimas yra vertingas dalykas, yra verta kalbėtis tarpusavyje. Anksčiau ar vėliau iš to kažkas tai gimsta. Ir iš tikrųjų buvo labai gražiai pastebėta, kad jau pats apsisprendimas žmogaus tapti doktorantu yra
apie idealizmą bylojantis dalykas. Mes gyvename labai pragmatiškais laikais ir labai pragmatiškai visuomeniai. Aš užaugau tokiai pusiau feodaliniai, sovietiniai visuomeniai, kur daktaras buvo, oi, ką tu, nu tai ten ir giminė, ir kaimynai visi žinos. Ir žiūrės kaip į pusdevį į tave. Bet tik ne dabar. Ir dėl to tai yra idealizmo užtaisas nemažas, kuris būdingas jums. O visų svarbiausias dalykas yra tas, kad aš jums labai atvirai pasakysiu, kalbant apie tai, Julija minėjo, kad persekioja abejonės, ar aš padarysiu, ar sugebėsiu, tai nuolat persekioja. Kuriantį žmogų nuolat persekioja klausimas, ar aš nedarau kolosalios kvailystės. Kam aš čia atėjau? Ką aš čia darau? Baigdamas pasakysiu, kad Lenkų filosofas nuostabus, dirbęs Anglijoje daug metų, Lešekas Kolakovskis, yra pasakęs tokį dalyką. Tas filosofas, kuris akimirkai neišsigando rašydamas savo knygą, kad yra šarlatanas, nėra filosofas. Tai patikėkite, ta abejonė yra kuriančio žmogaus būsena. Tas, ką aš čia darau? Gal tai yra kolosali nesąmonė. Patikėkite, tie žmonės, kurie iš karto žino, kad oi, čia bus iš karto aplodismentai, oi, ką jūs čia yra kvailystė. Kūryba yra rizika, kūryba yra baimė. Čia yra, rašydamas knygą, tu patiri tą patį, kaip ir įsimylėjęs. Tu bijai, kad neįsityčiotų už jausmo tavo. Taip ir su knyga, viešpatė ją skaitys, o jeigu tai yra nesąmonė, ką aš čia darau. Tai yra labai daug baimių ir rizikų, patikėkite tikrai. Na, klausimas bus komentaras ir reakcija į pašaukimą ir į mokslininkų bendrystę. Tai aš norėčiau suabejoti pašaukimu buvimo mokslininku, tai man atrodo, kad Lietuvoje iš esmės yra problemų su pašaukimu. Mes tą puikiai galime matyti su seminarijomis, kiek šiais metais įstojo Telšiuose ne vienas studento, į Kauno seminariją berods 2, taip kad apie pašaukimą turbūt apskritai mes turėtumėm nustoti kalbėti kaip tokį. O mano komentaras tai būtų ne mano vienos, bet ir kelių kitų kolegų, su kuriais mes šnekėjomės prieš šitą susitikimą ir kurie šiandien negalėjo čia sudalyvauti dėl labai skirtingų priežasčių. Pavyzdžiui, kažkas negalėjo atvykti, nes dirba, kažkas nenorėjo atvykti dėl to, kad liko nepatenkinti Facebooko grupėje pasiūlymais pasvajoti apie stipendijų didėjimą. Kai kas neatvyko dėl to, kad nespėjo grįžti iš ryte vykusio mitingo Vilniuje, kur beje buvo laikomi labai du šaunus plakatai apie socialinių garantijų mokslininkams suteikimą bei reikalavimus europinius atlyginimus lietuviškus. Ir ką aš norėčiau pasakyti, tai paskaityti vieną tokį skelbimą, kurį visai nesenai mačiau sklaidantį internete. Brangus draugai, situacija tokia, kad ieškau dabar darbo. Disertacija beveik užbaigta, eksperimentas su laisvai samdoma žurnalistika pasiteisino tik iš dalies. Visą tai verčia galvoti apie stabilių pajamų šaltinio paiešką. Ieškau darbo žurnalistikos ryšių su visuomenė arba akademinėje srityje. Dar vienas svarbus aspektas - ieškau darbo, kuris būtų suderinamas su mano aktualiais įsipareigojimas akademinėje sferoje. Esu lektorius valandininkas X universitete, X fakultete, dalyvauju mokslinėse konferencijose. Taigi, kam prireiktų mano žinių ir gebėjimų, ar kas žino, kam jų galėtų prieikti, parašykite man asmeninę žinutę. Taip pat galite brūkštelti elektroninį paštą. Būsiu dėkingas už bet kokią pagalbą šio klausimu. Tai aš atėjau čia su tokia žinute, tokiu skelbimu, nes man atrodo, kad labai daug kas galime šiame skelbime išvelgti save dabar, save po metų, save po kelių metų, galbūt kažkas gali save prisiminti tokioje pačioje situacijoje. Ir aš labai viliuosi, kad kuomet kalbame apie mokslininkų bendrystės prasme, mes nepasiliksime tik tais su intelektualiniu procesu, nes mes nepasiliksime tik tais su pasidalymu savo problemomis, pasidalymu savo kančia, bet mes galėsime pakalbėti ir apie save ir savo įstrigimą prekariatos spąstuose ir kažką padaryti ir tais klausimais. Tai tiek. Tai be jokios abejonės, žinoma, kad taip. Aš įsivaizduoju, kad apskritai, žinot, čia tas, taip sakant, nėra tos programos, kuri patenkintų visus. Tai reikia apie tai kalbėti ir bus visada žmonių, kurie norės žemiškų labai klausimų ir kurie norės iš tikrųjų spręsti pakankamai skaudžias problemas, kartais tą sunkia prozą gyvenimo. Bus žmonių, kurios labiau domins, ko gero, kūrybiniai klausimai. Čia yra labai natūralu. Čia. Man atrodo, tai ir vertinga yra tai, kad bus galima siūlyti įvairius dalykus diskutuoti. O tai, kad yra labai skausmingų klausimų šiandien, tai man nekelia jokių abejonių. Tarp kitko, tai, kad kai aš jaučiu jums kalbant tam tikrą nesaugumą būseną mokslininko, tai dėja, tai yra įvykęs faktas, kad kūrybinės profesijos yra labai nesaugios šiuo metu.
Tai yra įvykęs faktas ir tik tai kalba eina apie tai, kad kaip tik žmonių dar sugebėjimas susikalbėti yra viltis, kad jie gali siūlyti alternatyvą visada. Nes jeigu nesikalbėsi, tai tada technokratiniai sluoksniai jūs prieš faktą pastatys, anksčiau ir vėliau. Jie sutvarkys reikalus ir pastatys prieš faktą visus. O jeigu kuriantys žmonės bendrauja, tariasi tarpusavį, visą laiką yra viltis, kad jie privers skaitytis su savo nuomonė, ypač kai jį konsoliduotų.